kada išgirdau, kad kūrėsi nauja komanda, tai aš taip kažkaip slaptai pasvajojau. Būtų gerai dar man ten kaip nors pritapt, bet kada grįžom čia iš Berlyno, tokie nuliūdė man paskambino, kad ar sutiktum padirbėti. Nu, tai aš labai apsidžiaugiau, todėl kad kažkaip noriu dar save realizuoti ir nors jau realizavau, bet dar kažkur norisi ir labai džiaugiuosi, kad čia papuoliu. Sportuoju visą laiką, nes, kaip sako, ten mano amžiui porą dienų į savaitę, tai yra blefas, nesąmonė. Turi dirbti kiekvieną dieną ir aš tą darau. Ryte keliuosi 7 valandą, bėgu iki valandos ir taip kiekvieną rytą. Ir dar papildomai paskiau. Nes nenoriu atsilikti nuo jaunimo, noriu kai kur dar juos aplenkti, kokių pratimų, kur jie nepadaro. Ir taip vienu žodžiu dar stengiuosi sportuoti. Aš darysiu panašiai, ką visą amžių darau. Teipuoju, pamasažuoju, pamaitinu taškelius tuos skausmingus krauju. Ten ledukai, pašaldymai, pašildymai prieš treniruotę, prieš varžybas. Visas tas darbas man labai gerai žinomas, nes jau dirbu beveik 35 metai šitą darbą, tai kažkur žinau. Sėkminga komanda yra ne tik kad gerų žaidėjų pavardės, bet turi būti geras kolektyvas, turi jaustis, kad vienas už kitą, o ne tik dėl savęs kovoja ten, aš įmesiu tiek taškų ir aš ramus. Turi būti, kad visą laiką pamatytų draugą, jo bėdą jam padėtų ir o šitas labai daug duoda ir kol kas, kiek aš čia stebiu, tai tikrai, man atrodo, tokia komanda bus ir mes tikime sėkmės. Žalgirį jis dar žaidė ir aš tada atėjau į Žalgirį 85 metais ir su Rimu susidraugavom. Jis buvo, labai man patiko tuo, kad sako, ką galvoja ir man daug kur padėjo, nes kiti ten užkulsiais kalba ir tai nedadirba, tai padirba. O Rimas pasakydavo, jeigu blogai, blogai, jeigu gerai, tai gerai. Ir man jis tuo labai patinka, kad tiesus, šviesus ir be jokių užkulsių. Ir galiai ten kalba, ten kam toks klubas, kam čia reikia, bet man atrodo, kad mes įrodysim, kad jis yra reikalingas ir kad tikrai, ir kad atsirado ne šiaip sau, bet su dideliais tikslais. Aš to tikiuosi. Labai geras kolektyvas, labai gera man Dominika kolegė, kuri tikrai matau, kad nebloga ir specialistė, ir kaip žmogus labai geras. Ir visi, Rimas Kurtinaitis, pažįstamas nuo beveik pačios jaunystės. Taip kad džiaugiuosi, kad čia patekau.